Lietuvių kalba. Mūsų purvinas kojas, panamintų padlagų bėgioja, akėpgi kitip, kiaurų dienų laukan, nevalgy, padaržas, pagriovis, sulakėm gryčiam, bojo vakars lyp langan, na žydinčių pievų, parain matutė, sumilštavi pieną, pakvimpa vasilkam ir vasaras šien, ded mėrlinų skalbtų ir koš blešinė, bus valgyt varškes, rūkštą pieną, gretinės, kates patkelį pil šlakelį, šiaip ant pastatą pilnų kanelį, sėdam už stalą akim užpiltom, su puotkilė ryzą gaunam kupron, prankždamus lakiam, rankų kojų mazgoti, prieš valgymų turėm parsižegnoti. Nuo seno žmonės iš kalbos skyrė savus ir svetimus. Labai skirtingai kalba skirtingų Lietuvos vietų žmonės. Ir bendrinėje kalboje mes irgi atpažįstam tuos regionus. Mes negalim dirbtinai jų atsisakyti ir aš labai džiaugiuosi, kad dar 2013 metus paskelbus tarmių metais atsirado tas judėjimas, kad štai yra labai gerai mokėti savo krašto kalbą. Tai nereiškia, kad prastesni tie, kurie neturi tarmės. Tiesiog taip susiklosti. Bet jeigu tu ją turi, jeigu tu grįžti į savo kraštą ir kalbi savo tarme, tai yra gražu. Juo labiau, kad tarmės vis dar duoda mums ir į bendriniai kalbai naujų dalykų. Primena tai, ką galbūt esame primiršę. Normalu, kad kalba turi regioninių variantų. Kaip dabar jaunesnės kartos, bet mūsų kartos žmonės, tai mes vis kalbam tarmiškai. Taip, biržietiškai ir nesukam galvos. Biržiečiai taip, jie turi išsaugoję daug, sakykime, 19 amžiaus pabaigos, 20 pradžios, tos šnektos, tos patarmės žodžių, tokių senovinių, su daugybė svetimybių, kurios kitų pakraščių Lietuvos žmonėm gal visai net nesuprantamos ir atrodo, ko gero, visai kurioziškai, nes, pavyzdžiui, tik tai Biržuose mes žiednų dienų dirbam prigūlai. Tik pas mum krautuvės būn arba kietai, arba valio. Ką čia dar pasakius tokio įdomesnio. Kur subatvakarį susirenk jaunims, tai net ir zenkiam, kai neturiam ką duodam zaptį su ragaiš. Susitinki vaikus, pas mus yra biržiečius pagrindinis posakis, tai kutuje. Toks pasakymus reiškia, kaip gyveni, nesakom labą dieną ar nepasisveikinam, o sakom kutuje. Tai yra pagarba mūsų tėvam ir seneliam, nes, jeigu mes nesaugosim, kas saugos, taip ir neliks. Kai mes ėjom į mokyklų mūsų česis, tai mums neleisdavo kalbėti tarmiškai. Sakydavo, baikit kalbėti mužykų kalbą. Tikrai šitie buvo, mums lauždavo, liepdavo bendrin lietuvių kalbėti. Tu neturi bijoti. Tu turi mokėti kalbėti bendrinę kalbą, nes nori, nenori, tu vis tiek dalyvauji valstybės gyvenime ir tu turi tame gyvenime susišnekėti su kitų Lietuvos regionų žmonėmis. Bet yra bendravimas ir savo regione, kur atsiriša rankos, atsiriša liežuvis ir tu jau nesi sterilus, tu esi toks tikras, koks tik begali būti. Vis tiek Lietuvoje mes dar ilgai skirsime žmogų nuo Panevėžio, net jeigu jis kalba bendrinę kalbą, žmogų iš Marijampolės kalbantį bendrinę kalbą, žemaitį iš Skuodo irgi išgirsim. Lietuviai yra labai ausyla tauta, labai greitai padeda žmogų į jo etnografinį regioną iš kalbos. Mes tos kompetencijos turim, jinai yra įgimta. Ir jokių būdų negalime jos paleisti. Lietuvių kalba, vienintelė kalba pasaulyje, turi raidę E. Jau užfiksuota lietuvių kalbos gramatikoje 17 amžiuje. Lietuvių kalba turi ne tik šią išskirtinę savybę. Lietuvių kalba indoeuropiečių šeimos baltų kalbų grupės rytų pogrupio kalba yra viena iš dviejų su latvių kalba išlikusių gyvųjų baltų kalbų. Nuo 2004 metų ji viena ES oficialių kalbų.
Lietuvos Respublikos valstybinė kalba kalbančiųjų Lietuvoje yra per 2 670 000. Be lietuvių ją vartoja apie 350 000 kitų tautybių gyventojų, užsienyje daugiau kaip 500 000. Lietuvių kalba dar vartojama Latvijos pietrytinėje, Lenkijos šiaurrytinėje, Baltarusijos šiaurvakarinėje dalyje, lietuvių išeivių bendruomenių yra Airijoje, Australijoje, Brazilijoje, Estijoje, Ispanijoje, Jungtinėse Amerikos valstijose, Kanadoje, Kazachijoje, Rusijoje, Ukrainoje ir kitur. Iš viso kalbančiųjų lietuviškai priskaičiuojama apie 3,5 milijono. Lietuvių kalba ne tik viena seniausia pasaulio kalbų, ji ir gražiausia. Taip galvoja ne tik daugelis lietuvių. Tokią ją paskelbė ir UNESCO 1992 metais. Mūsų kalba yra unikali, netgi 2 žodžiai, kuriuos mes vartojam - ačiū ir dėkui. Ir kai pasigilini, visiškai skirtingos jų prasmės ir reikšmės. Dėkui, kas materialu, ką aš galiu pačiupinėti, dėkui. Už arbatą, už maistą dėkavoju, taip toliau. Bet, kad mano mintis pasiektų aukščiausiai, aš ir tariu ačiū. Aš taip labai žaviuosi perkūnijos žodžiu. Taip jau, reiškia, perkūnija tai yra iš viso, reiškia, mūsų senoji, kaip sakoma, jau lietuvių vis tiek tas senas žodis ir perkūnija, reiškia, perkūnija. Žiema, atėjo pavasaris, pirmoji perkūnija ir viskas gyva tapo. Tai reiškia, perkūnija, visa gyvas, tai reiškia, iš negyvų į gyvą, reiškia, Velykos, perkūnija, reiškia, mūsų didžiausia šventė ir mūsų lietuvių tas senasis žodis perkūnija, tiesiog kaip ženklas didžiausias prieš akiją, perkūnija, gyvybės pradžia. Taip, ir iš to paskui seka tikėjimas, tik ėjimas tai mūsų minties kryptimi, to jausmo vedini. Lietuvių bendrinė kalba susiformavo paskutiniaisiais XIX amžiaus dešimtmečiais. Iki to laiko lietuviai kalbėjo aukštaitiškai arba žemaitiškai, o tos tarmės buvo susiskaldę į dar mažesnes patarmes. Tai kalbėjo įvairiai, o rašė irgi nevienodai. Rytų Prūsijoje lietuviai rašė pietinių vakarų aukštaičių tarme, bet gotiškom raidėm. Šiapus sienos Lietuvoje XIX amžiaus pradžioje buvo vidurio Lietuvos, to regiono tarme rašoma ir daugėjo žemaitiškų raštų. Tai, žodžiu, to vienodumo ir vienos rašomosios kalbos nebuvo. Mes turim prisiminti, kad lietuvių kalbos rašyba, gramatikos sistema turėjo labai trumpą laiką nuosekliai formuotis ir nuosekliai kurti savo tradiciją. Mes turėjom spaudos draudimą XIX amžiaus pabaigoje, beveik pusę XIX amžiaus. Tai, ką šiandien užrašytume lotyniškais rašmenimis, mėginta perteikti kiriliniais rašmenimis. Paskui turėjom tokį atšilimą, sakykime, jau tokį beveik aukso amžių, kai gali lietuvių kalba formuotis, jinai gauna valstybinės kalbos statusą, ją įrašo į konstituciją. Ir kai jau atrodo, kad šita raida įsivažiuoja, atsiranda tos vėžės, kuriomis galima judėti ir sisteminti, ateina okupacijos laikotarpis ir dar kartą 50 metų lietuvių kalba Lietuvoje ima ir pasitraukia į antrą planą. Ir natūralu, kad tokiomis sąlygomis labai sunku sukurti nuoseklę tradiciją. Tradicija, kurią galėtų vadovautis ne viena karta, o kelios kartos iš eilės. Spaudos draudimas, kaip sakau, sustabdė mūsų rašomosios kalbos raidą, bet ne tik tai. Iš kitos pusės, tai per tą spaudos draudimą, per pirmuosius ypač 20 metų, užaugo nauja karta ir tas spaudos draudimas kartu paskatino tą tautinį susivokimą, susipratimą. Iš tiesų tai toks paradoksas, tai paskatino ir bendrinės kalbos atsiradimą. XIX amžiaus pradžia ir vidurys pasižymi žemaitiškų formų gausa. Ir jei ne spaudos draudimas, tai gal bendrinė kalba būtų susiformavusi žemaičių tarmės pagrindu.
Bendrinės kalbos atsiradimas pirmiausia siejamas su periodiniu leidiniu Aušra. Jos leidėjams reikėjo pasirinkti vieną rašomosios kalbos variantą, kad jis būtų suprantamas ir žemaičiui, ir aukštaičiui, visomis tarmėmis kalbantiems lietuviams. Ir jie pasirinko pietų vakarų aukštaičių tarmę. Norėdami parodyti Rusijos valdininkams, kad lietuviai nerašo lotyniškai lenkiškom raidėm, kurios buvo draudžiamos, kad turi savitas raides, išdrįso keisti rašybą. Priebalsiai š ir č, anksčiau žymėti cz, buvo pakeisti į č su varnele. cc pakeista į š, kaip dabar rašome. Atsisakyta dvigubos v ir perbrauktos lenkiškos l. Ž su taškeliu. Atsirado varnelės forma. Kaip įmanoma buvo stengtasi parodyti, kad lietuvių kalba yra savita ir nieko neturi bendro su lenkų kalba. Kai buvo panaikintas spaudos draudimas, aišku, tai buvo milžiniškas lūžis, nes pasirodė labai dideli kiekiai lietuviškų knygų. Kirilika priskaičiuojama beveik 60 pavadinimų knygų, o lietuviškų išėjo 4000 maždaug. Čia neskaičiuojant periodinių leidinių. Tai tas skirtumas yra labai didelis. Iš tiesų platinti tų kirilika išspausdintų knygų nesisekė. Jos buvo siuntinėjamos į mokyklas, už kapeikas, mokytojai turėjo pardavinėti, bet jų niekas nenorėjo pirkti. Tai labai sunkiai jos skynėsi kelią. Ir iš tiesų yra duomenų, kad žmonės neskaitydavo tų knygų. Per tuos 40 metų gimė karta, kuri nugyveno didžiąją dalį to darbingo, energingo savo gyvenimo dalį, veikiama lietuvių kalbos užrašytos kiriliniais rašmenimis. Ir mes kartais stebimės, kad štai išeiviai rašė laiškus lietuviškai, bet kiriliniais rašmenimis. Tai, ką darė knygnešiai, iš tikrųjų šventas darbas, bet ne visi tas knygas matė, ne visi turėjo galimybę mokytis lietuvių kalbos iš lotyniškais rašmenimis užrašytų knygų. Daug kas vis dėlto matė, kad visur viešumoje rašoma kiriliniais rašmenimis. Ir tada žmogus galvoja, kur man leisti mokyti savo vaiką. Daraktorinėse mokyklose mokė iš tų senesnių maldaknygių arba iš tų maldaknygių, kurios atkeliavo iš rytų Prūsijos, tai mokė, aišku, rašyti lotyniškų raidynų. Bet dalis vaikų vis dėlto ėjo ir į tas valdinės mokyklas, nes švietimas, matyt, vaikų švietimas tėvams buvo labai svarbus. Net tokioje knygoje kaip Živatas pono Dievo, gyvenimas pono Dievo, yra įrašas kirilika, kur yra užrašyti orai. Pirmadienį toks oras, antradienį kitoks, saulėta, lyja ir panašiai. Tai toks paradoksas, ar ne? Kirilika knygų neskaitome ir neperkame, bet patys rašom. Ir iš tiesų tai lėmė tai, kad žmonės norėjo būti raštingi ir tai, ką jie išmoko mokyklose, tose valdinėse mokyklose, tai jie ir pritaikė gyvenime. Nes čia toksai pasirinkimas. Ar lieki tai ištikimas idėjai, lietuvių kalbos ir tai senajai kalbai, ar tu nori būti apsišvietęs, išsilavinęs ir rašai taip, kaip moki. Nori, nenori, vis tiek turi grįžti į tą 50 metų 20 amžiaus okupacijos, kai iš esmės buvo viskas tas pats. Skirtumas gal tik tas, kad XIX amžiaus pabaigoje buvo mažiau žmonių, kurie mokėjo rašyti ir skaityti. Ne šiaip savo lietuvių kalba atgavo savo kaip konstitucinės kalbos statusą, besibaigiant 90-mečiui, kur kas anksčiau nei Lietuva atgavo nepriklausomybę. 1988 m. lapkričio 18 d. LTSR aukščiausioji taryba pripažino lietuvių kalbą valstybinę. Į tuometinę konstituciją buvo įrašytas straipsnis įteisinantis lietuvių kalbos vartojimą viešojo gyvenimo srityse. Simboliška, kad tą pačią dieną buvo sugrąžinti ir kiti valstybingumo simboliai – trispalvė ir tautiška giesmė. Kai žmonės gyvena patogiai, susiformuoja toks labai keistas paradoksas. Atrodo, kad tos kalbos niekas tavo nevaržo. Tu visiškai ją valdai, tu esi jos šeimininkas ir lietuvių kalba staiga pasidaro visai savaime suprantamas dalykas.
Mes esam linkę pamiršti istoriją, kad tikrai ne vieną kartą per visą Lietuvos istoriją turėjom labai pasistengti, kad ta lietuvių kalba išliktų. Su anglų kalba nutiko truputį kitaip. Mes nesipriešinom, nes nejautėm prievartos. Puolamas žmogus pasidaro atsargus. Ir tada jisai ir ginasi, ir prisitaiko. Šiuo metu mes puolimo nejautėm ir atrodė, kad čia viskas labai gražu, labai lengva. Ir lietuvių kalbą priėmė kaip savaime duotą dalyką, mes nustojom žiūrėti į jį kaip į vertybę. Aš niekada negalėjau pripažinti, kad anglų kalba gali čia kažkaip paveikti tą lietuvių kalbą, nes iš tiesų lietuvių kalba yra labai stiprioj pozicijoje. Mokslininkai yra ištyrę, suskaičiavę, kiek yra kalbų ir jas suklasifikavę pagal stiprumą. Ir lietuvių kalba yra tarp stipriausių 500 kalbų. Nes ji yra susijusi su valstybe, ji yra vartojama universitetuose, kaip dėstomoji kalba, jos yra mokama mokyklose, ji yra perduodama iš kartos į kartą ir pagal tą klasifikaciją jai negresia joks išnykimo pavojus. Bet kita vertus, kai paklausai vaikų arba pamatai jų darbus, tai matai, kad ne tik tai atskiri žodžiai ateina į lietuvių kalbą, bet keičiasi ir tam tikros struktūros. Kalbos struktūra, apskritai kalbos struktūra yra lyginama su namu, kaip sienos tai yra. Žodžiai tai yra kaip baldai, juos gali atnešti, išnešti, jie keičiasi, ar ne? Bet kalbos struktūra tai yra kaip sienos, kaip nepajudinamas dalykas. O iš tiesų, dėl tos anglų kalbos poveikio atsiranda ir tam tikrų struktūros pasikeitimų. Kai vaikas sako nebejoti su arkliu, bet joti arklį. Tai ir tokie atrodo tokios smulkmenos, bet juda ir atrodo, ar kartais nepradės braškėti. Nors aš tikrai esu skeptiška dėl to anglų kalbos poveikio, bet kartais imi ir suklusti ir neramu pasidaro. Šiandien ta lietuvių kalba yra visur, bet mes ją turime išlaikyti ten, kur jinai yra. Pirmiausia, man atrodo, kad čia reikia žmonių nusiteikimo ir žmonių sąmoningumo. Nes lietuvių kalbą mokėti yra savivertės dalykas. O štai kai mes sakom, kad jeigu aš gimiau Lietuvoje, aš jau moku, ne visai taip yra, nes tai galiotų tuo atveju, jeigu mes nejaustume kitų kalbų įtakos. Tada taip, mes girdime lietuvių kalbą visur, mes skaitome lietuviškai, mes žiūrime televiziją tik lietuviškai, bet taip nėra. Ir dažniausiai mes ieškome kaltų. Čia valdžia kalta, kalbininkai kalti, mokytojai kalti, kad neišmokė. Kaip bebūtų, kalbos mokėjimas, poreikis kalbėti lietuviškai, gerai kalbėti lietuviškai, mokėti parašyti bet kokio stiliaus tekstą prasideda nuo šeimos. Ne pamokymais mes savo vaikus mokom, mes mokom tik savo pavyzdžių. Ne šiaip sau gimtoji kalba vadinama motinos kalba. Vis tiek su vaikais dažniausiai laiką leisdavo ir tebeleidžia moteris, kiek mes bekalbėtume apie lyčių lygybę, bet taip jau susiklosto, kad kalbos mokoma nuo mažumės. Ką mes įdedam į savo vaikus, iš esmės bus įdėta į mūsų anūkus. Aš irgi tikiu, kad neišnyks, jinai per nelyg giliai iš sanskrito atėjusi. Net nežinia, su kuo jinai giminiuojasi. Bet jeigu ištisos kartos išmoko ją didžiuotis, tai reikia nepaleisti mūsų vaikų tuščiomis rankomis. Matai, jūs labiau supranti tą, kas stengiasi iš tavęs, tą atveju, kada iš tavęs prievartą bando atimti. Tu brangini, o iš tavęs nori atimti. O dabar niekas iš mūsų netima lietuvių kalbos kaip tokios. Bet per šitas visas IT priemonės, per visą tą socialinius tinklus, aš kaip pasižiūriu kartais, kaip ten rašo žmonės ir kalba, aš pati nesinaudoju juo. Man bjauru. Bet pažiūrėkit, kaip žmonės kalba, suaugę žmonės. Tai kaip jie moko savo vaikus, aš galvoju. Kodėl motina prie ratelio mokino skaityti vaiką slapta Rimšos skulptūrą? Kodėl? Todėl, kad reikėjo išmokinti, kaip kitaip.
Lidelė pilnus pripiltus pieną, trupinam duonom, kokia vakarienė. Danytė paskrūdas, pagardyta kmynais, penelis kvėpi lauką vedrynais. Pamyslik, jakias mandrystės, tik piens ir duona, aš šitaip patrau, valgam kaip ponai. Tokia skanumą nygdi negavi, kaip kaimiškas čiupkas namuos paragavi. Liežiuvį gali praryt, šaukštai tik skamb. Aveikas, nepliurpkit piln burn, baras matutė. Aveidas jas šypsas, rūžaus saulą kavojas už mišką. Taip gerant dūšias, kad daras net graud. Akis jo merkės palindas po kaldrą, matutė apklosta, galvelai paglosta. Sapnų karalystė saldi kaip čiupk nuo stalo mūsų vaikystė.